svarbus informacija keleiviam norintam vykti. Žinai. Tai ką, Egidijau, istorija kartojas? Tai mano istorija, kurio nebėra apgaulės. Ar neatsibodo jums tą langą darinėti? Tai aš žiūri tave kas kart pro atvirą langą. Ir mano siela virpa. Dokumentus galit pateikti mašinos? Dokumentus. Išgirsti tą žodį iš lūpų tavo saldžių. Kruočiai, kokie dokumentai. Mašinos dokumentus pateikit? Kas yra tau? Ką sakai? Kruočiai, ko nori? Dokumentus mašinos gal galiu pažiūrėti? Ką sakai? Kai nematai, aš iešku. Bet jūs neieško, tai Egidijau. Kad tu žinai, kad aš neieško. Aš neieško, aš galvoju. Bet jūs ir negalvojat. Aš žinai, kad negalvoju, kas tau negalvoja. Viskas supratau. Kas tau pasakė, kad aš negalvoju, kaip tu gali galvoti, kad aš negalvoju. Jums nėra jokinga, ką? Jūs esat viso to dalyk. Jums nėra jokinga. Karoči, aš jokių būdų nesakau, kad vairuoti išgė. Aš galiu nufalinti ir jūs nori nufalinti, žinai. Tai, kad aš nesakau, kad nu, kad vairuoti išgers yra blogai. Tai yra blogai. Bet policija irgi yra blogi. Nuolat kyla konfliktinė situacija su policija. Bet kur čia yra konfliktas? Čia yra konfliktas. Karočio, gerai. Gerai grybau. Aš matau tave nuogą. Pupa, nuogą. Karočio, kas sugalvoja, kad tai yra blogai? Va šitas sugalvoja. Taigi, jau, prašau išlipti iš mašinas. Už ką? Už šitą išlipti. Už šitą įžeidinti gestą. Prašau išlipti iš mašinas. Aš ne tau rodžiu. Prašau. Tau pasivaidėjo. Jeigu aš įtraukčiau čia savo saulės miestą, tada galėtum, žinai, man knys protą. Bet... Come on. Nepatogramu. Žė. Im, kročiu, davai. Nu gerai, tik tai... Ką gerai, ką? Ko tu tokia žvaigždė čia pasikėlus, ką? Tai tu bus žvaigždė pasaulinio lygio. Tu parašyk man laišką iš savo kalapščio. Tai yra siaubinga. Tau jau jūra iki kelio, ne? Jūra iki kelio. Kai tu perplauksi jūrą, kitam jos krante turėsi nieko, tik mane. Bet kaip tau mano naktis? Kaip tau mano naktis be mane? Duokim kartą. Aš valdau minės, tu duodi rankas man. Kročia, ačiū, kad žiūrėjai. Daugiau laidos pakartok. Vaizdo įrašų rasi TV3 Play. Plak Play. Taškas LT. Viskas.